Labas rytas. Žodžiu, čia man pirmos dienos ir su kamerom erorai. Ta pirmą dieną objektyvą aptaškiam. Dabar savo Sony A7C, kaip jį ten sulūžo mikrofono lizdas. Ir mikrofonas sulūžo, mikrofono kištukas. Ir keliausiu į servisą, vešiu servisą šiandien. Ir dabar dar pasiėmau atsarginę savo kamerą, turiu pasiėmau kitą kamerą. Dabar va ją įsitraukiu. Puh, žiūriu, įsikrovus. Nes ten biškai kita sistema, ten palikta buvo jungta. Ir jinai kažkaip tai išsikrovė. Keista, kad neužmigo, o kažkaip tai išsikrovė. Dabar žiūriu tuščia. Tai va dabar turiu su GoPro kamerytę. Kažkaip tai taip. Šiandien yra ketvirta maudinių diena. Galim pasižiūrėti, kaip atrodė seniau maudinės. Bandysiu pataikyti su šita snieglente į akį. Bandysi antrą kartą? Ja, pasiduok. Nu gerai, bandom. Ketvirta diena. Labas vakaras. Per Lietuvą kaip niekad stipriai vilnyje maudinių lediniame vandenyje iššūkis. Opa! Tas išlipus vėjas kandžiasis. Labas rytas. Išlaukėt, kada vėjas bus, kada sniegas bus. Labas rytas, jo, mes laukiam ekstremalių sąlygų. Labas. Kad čia, čia tikrai ekstremas bus. Mes ruoniai. Ai, ruoniai, tai jokiausiai eidamas, sakiau, kodėl be kaukių maudosi. Įdomu, reikia plėti paklausti. Geras dienas. Geras dienas. Aš to įsimaudęs irgi nuėsiu ten pasireikščiau. Gerai. Pažiūrėsim, ką ten traukti. Valės. Oho. Va. Laik tai herojų. Kalu šiandien. Susitiksim rytoj. Arba nesusitiksim. Noriu tuos metus. O taip atrodė ketvirta diena 2018 metais. Ketvirta diena! Wow, gerai, jungiam 20 metus. Reikia. Grįžtam į 21 metus. Labas. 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 Turėjom iš pirmos pamokos pabėgti, kad mažoje gerbėja tau atvežčiau. O šiandien yra 24 metai. Šiandien pučia visai nesilpnas vėjukas, kokie 4 laipsniai šalčio. Bet vat iššūkis apie tai ir yra, kad kas be būtų, koks oras be būtų, ką be darytum. Visas 30 dienų iki tie. Šaltas vandenėlis iš pat ryta, nu arba kada gaunasi, bet tas 30 dienų priimti tą šaltą vandenį. Kelintą tavo dieną? O, mano, nežinau, 15 diena turbūt jau. Gal skaičiuoju, 15-16 galėjo būti apsiskaičiavęs, bet žiauriai gerai. Žiauriai gerai. Jo, pramusti tik sustumti reikia. Sustumėm, palaukit, sustumėm, aš tik pirštinėm. Vieną dieną už ką nors nersiu. Kadangi šiandien pirmadienis, tai neriu. Už teisybę. Netika. Už visus savo kolegas ir bendradarbius. Jėga, laikykitės, būkit drūtė. Tadį tu už ką nersiu. Va, šipsiu. Vakar sinčiau? Kaip prie 7 metus lindo. Matė, koks išdvėsęs. Ir aš ten lieknas buvau. Ką aš buvau? Nu. Aš iš vis nesimatė. Nu. Čia, kaip ekete augina, ne? Autoritetą? Jo, gerai, geriai laikai buvo. Na ką? Kokie va ledai? Ką? Neriam, kraunomės energijos ir į darbus. 3, 4. Ketvirta diena!
Medituoja mane. Nekritinda, kad su pirštinėm, bet nieko. Oba! Ką, kad suskaldyt norėjau? Pala. Reikia žiūrėti. Man dar po porą žodžių paimti. Gintarai porą žodžių. Be žodžių? Kaip čia be žodžių? Be žodžių. Labas rytas. Laukime rytoj. Daugiau žmonių. Kulinta. Senos gvardijos po 9:15. Devinta. Nu, pabandžiau šis tik be kepurės. Tai visai šalą galva. Nežinau, kaip kitą kartą darysiu. Be kepurės reikia man irgi išdrįsti į lystę. Bus sekantis etapas. Kaifas. Visiems rekomenduoju, žodžiu. Aš jau pats, sakau, 16 diena, tai turbo. Kodėl aš pats darau? Lembo žiauriai gerai jaučiuosi po viso šito. Pirmą kartą, kai pabandžiau, mano savijauta buvo tokia, kad galvoju, ne, negali šito dalyko nesinaudoti. Kai viskas yra nemokama, tai ranka pasiekima, tai tikrai turbo rekomenduoju visiems šitą daryti. Nu va, 9:29 mes jau išeinam. Tai čia tiems, kas galvoja, kad čia daug laiko užima, čia reikia, nu aišku, reikia atvažiuoti, tas laiką užima, bet mes sustinkam 9, neriam 9:15, kaip matot, 9:29, mes jau keliaujam į darbus. Tai viso labo 20 minučių trunka visas šitas reikalas ir viskas, ir tu turi gerą nusiteikimą, tokį gerą, tokį energiją, tokį būstą, tokį atsigavimą. Ryto dienos atsigavimą. Žiauriai rekomenduoju. Bet dar rekomenduosiu. Rytoj, paryt, už paryt. Ką čia rekomenduosiu? Maudytis. Tad rekomenduosiu maudytis. Kam? Tam, kas žiūri. Visiems rekomenduoju maudytis. Nešalta ranka? Vanduo brangsta, pats malonkelio. Ranką? Ne. Man nešalta. Tau šalta. Ruonis užkitėjęs. Man turbūt truputį šalta. Vėjas pučia į veidą. Bet oras tai šiandien toks jau. Bet nieko. Truputį pasikūrojau kamerytę. Dabar kamerytė gera, bet nedaug tų procentų. Dabar einu į Delfi laidą. Norėčiau ir ten nufilmuoti, bet turbūt nelabai gausius. Nes susikraus kažkurio momentu. O kalbėsime, aišku, apie maudynės. Nežinau dar tiksliai kokiu kampu. Ar kodėl blogai maudytis, ar kodėl gerai maudytis. Bet aš tik tai tą pusę galiu kalbėti, kad gerai maudytis. Tai bus matyti. Atkeliavote. Kada, kur dabar nardysite? Nardom per dieną ir šiandien. Kas dieną, Jėzus, pasitipsiu. Ir šiandien nėrim. Labas. Gerai. Tai jūs rinkitės ir sėsti, pirmuosimės. Gerai. Labą dieną. Laiko turim. Malonu. Kalbėjau su profesorium, įdėsiu kitą dieną kažkokiu ten mūsų biškių pokalbių. Kažkokia atkarpėlė, šiaip ilga laida, 10 minučių. Gerai, profesorius taip kažkaip gan atsargiai kalbėjo, neprisišnekėjo, taip sakant. Nes dabar tie medikam truputį pavojinga šnekėti. Nes apie maudynės yra labai daug teigiamų, naujai įrodytų dalykų, ko jie tikrai nežino, nėra perskaitę, nes čia tiesiog milžiniškas darbas, sėdėti visas temas gilintis. Čia dabar girdėjau vienas per žinių radiją, toksai medikas. Nu, prisišnekėjo, ten nesąmonį prikalbėjo visiškai. Ir ką, nu, galime daryti atsakomąjį video, aiškintėm ten. Nu, bet užsimti, to reikia užsimti. Jeigu kas padėtų, Mindaugai, ir kas surinktų atsakymus, aš galėčiau pagarsinti juos ar kartu kažkaip tai. Nes kad maudynės yra geras dalykas, tai jau yra nekvestionuojamas dalykas. Tai yra konstanta, kurią turi pasimti kiekvienas. Nu, kaip tas turi. Gali pasimti kiekvienas, ne kiekvienas pasiema, bet tikrai gali kiekvienas maudytis ir stiprinti savo organizmą maudinėmis. Nusivaliau makiažą ir kviečiu rytoj susitikti. Rytoj 9 valandą prie žaliųjų ežerų. Nemokamai, dar liko kelios vietos. Atvaryk ir tu. Arrivederci.